Síncopes. Run, run, run on love. Ir sinkopės atbėgo jenotas. Ne iš Hersono, bet kanadiečių progroko grupė jenot. Bus šiandien mūsų laidos muzikinės vinys. Labai puikiai grupė. Labai laukiamas jų naujas trečiasis albumas. Bet apie tas muzikas mes kalbėsim kitose laidose. Plačiau, gražiau ir visaip kitaip. O sinkopėse pirmiausia reikia pasisveikinti su laidos partneriu Egidijum Nasevičiumi. Sveikas, Egidijau. Neiha, kaip sako mandariniškai kiniečiai, labas ir dar aš tave sveikinu su to proga. Šiandien yra lietuvių, bet tokia nacionalinė diena, vadinasi, draugo diena. Reikia draugo dieną sveikinti draugus draugą. Ir kaip sakoma, draugai visi sveikinam. O, tai gerai, tai čia viskas tinka, sveikinam visus ir laidos draugus, ir viens kitą sveikinam. Taigi, pradeda mūsų laidelė, nepažeisdami tradicijų ir... Kadangi jau kinietiškai, kiniškai, ar kaip čia teisingiau pasakyti, pasisveikinai. Mandariniškai. Mandariniškai, na gerai, kad ne apelsiniškai prieš kalėdas. Tai geopolitika ir tie visi reikaliukai, kurie mūsuose, na, iš tikrųjų, tai mes esam tokie labai svarbūs ir reikšmingi patys savo vargu bau ar visam kitam pasauliui. Taip pat atrodo, bet yra tokių nuomonių, žinai, ten pavyzdžiui, kaip vienas toksai Žygimantas, toks garsus, jis mūsų laidos irgi apkalbėtas. Seimo narys ir užsienio politikos tobiš žinovas. Jis sakė, kad, žinai, mūsų ministras užsienio reikalų diktuoja madas netgi ir JAV politikos elitui. Toksai straipsnis buvo įspausdintas. Tai suprask, kad mes diktuojam madas ant pasaulio, kaip pasakytų Žemaitis, koks tūlas sukiodamas pirštą ties kakta. Tai dabar komentuo, kas ten to Kinijoje su Kinija ir dar ir Taivanį paliesim ir visus kitus kraštus, kuriuos Lietuva tvarko arba ruošiasi patvarkyti. Na, neveltui sakoma, kad tuščias puodas garsiai barška. Tai čia taip apie išvygimantų visus barškėjimus galima pasakyti, o ironija yra tame, kad kinų kalboje realiai mūsų šalies pavadinimas užrašo iš trijų hieroglifų kaip stovinčių puodynių panašumas arba tokia vat. Čia rimtai? Taip, čia yra tikrai, jeigu žiūrėsiu pažodžiu, nes matai, jų kalboje nėra tokio hieroglifo Lietuva, nes sudėję su Lietuva niekada nebendravo. Tai jiems reikia tada užrašyti fonetiškai, tai yra tarimą. Tada parenka hieroglifus, kurie panašiai skamba kaip Lietuva, ir tada gaunasi, kad ta mūsų Lietuva yra hieroglifai, kurie sako stovinčios puodinės arba keramika yra ta panašumas. Nu, tai va, tai iš tų trijų susidara. Tai mes iš tikrųjų esame panašus į puodinės. Kaip netikėta. Jo, kaip netikėta, iš tikrųjų, kol nepasidomė, tai nelabai žinos, nes kinai jie, nu tiesiog jau užrašyta, kartais jie skaito fonetiškai, kartais jie skaito taip kaip čia pagal prasme. Ir pagal prasme mes esam iš tikrųjų puodinės, nes mes esame realiai išbraukti iš jų visų muitinių sąrašų. Ir dar blogiausias turbūt yra dalykas kitame. Realiai mes nelabai egzistavome tai Kinijai ir iki tol, jeigu paimsime ten tokį ambasadorių kokios pavardės, kur neminėsiu, jis buvo ambasadorium ir Graikijoje, Azerbaidžanis, nei vienos tos šalies kalbos nemokėjo. Moka anglų kalbą ir rusų kalbą, ir jis visur taip nuvažiuodavo, pasidėdavo ir išvažiuodavo. Kinai tai priima kaip, na, minimum kaip nepagarba, kaip pats bendravęs su ambasadorium kinų, tai žinau šituos dalykus. Taip, tai net aš moku du išsireiškimus kinų kalbą, nu, arba mandarinų kalbą, ta pagrindinė, kur pas juos yra, nes ten yra iš tikrųjų 64 dialektai, bet pagrindinė rašytinė kartu yra mandarinų kalba, tai net aš du žinau, tai labas, o tas Nihao ir tas, kas, kur girdėjo, jeigu Džekičiano filmų žiūri, tai yra šešia ir ačiū. Tai nors tie galima išmokti, man atrodo. Jo, žiūrėk, Egidijau, bet mes vis tik tais grįžkim prie to, kas ten vyksta, nes žiūrėk, Lietuva kažką tai tarė savo sunkų žodį, ar dar ten kažką tai numetojo link Taivanio ir žiū, Kinijoje neramumai prasidėjo. Taip pat pakalbėk ir apie Taivanio rinkimus ir kokia valdžia dabar ten atėjo, nes vieną klausytoją tokį klausimą turim. Tai va, tai Taivanis jau išreiškia didelį susirūpinimą visais protestais, kurie vyksta Kinijoje. O iš tikrųjų tai yra paprasta metodika, kuri reiškia duodama. Ten tie protestai vyksta kiekvienais metais. Ir tarp kitko dar vieną dalyką pasakysiu, mes įsivaizduojame kinus kaip truputį tokius vokiečius arba prūsokus, kurie labai paklusnus, drausmingi, visą laiką, kaip valdžia pasakė, taip ir daro. Nu ar ne taip yra, tai taigi taip ir yra. O iš tikrųjų, ne, iš tikrųjų labiau panašus į prancūzus ir jie protestuoja kiekvieną smulkmeną, kai bus, jeigu ten kaime koks nors seniūnas
kokių nors ėmėsi drastiškų veiksmų, susirinko kaimiečiai, uždarė kelius, atvažiuoja partijos funkcionieriai su aukščiau, su jais šnekasi, nes tai yra pas juos dar nuo komunistų laikų, suprantama, tai būtent demokratija ir jie jokių leidimų skirtingai nuo mūsų visų šitų neva demokratų, liberalų net neprašo, nes jiems jų nereikia. Todėl tie protestai vyksta visur, bet įdomiausias dalykas, kad dabartiniai studentų protestai vyksta, pavyzdžiui, Pekine tame rajone, kur yra JAF ambasada ir Šanchajoje toje gatvėje, kur yra konsulatas. Tai dabar galima paklausti, o tai palaukit, o tai čia jūs kartais ne pagal užsakymą išėjot. Ir tada suprantam, dėl ko viauksi, tu matau Taivanis. O grįžkime prie Taivanio rinkimų. Tai Taivanio rinkimus dabar iš tikrųjų laimėjo Čiang Kai-ši, kuris Gumindano partiją įkūrė, anūkas. Nu tai reiškia, Gumindano partija. O duoda tie anūkai, visur siautėje. Visur anūkai ir čia vėl mes turime anūką. Tai įdomiausias dalykas su tuo anūku, kad jisai yra skirtingai nuo mūsų anūkų nenusiteikęs prieš Kiniją. Ir ne taip kaip jo senelis, kuris buvo nusiteikęs prieš Kiniją, nes su Mao Zedūnu kovojo, laimėjo, kaip atsirado Taivanis, o iš tikrųjų jisai labiau pasisako už taikų susijungimą su Kinija. Ir yra manoma, kad 24 metais jisai balotiruosis irgi prezidentu, sutampam datą. Ir gali būti, kad Taivanis pasirinks taikų kelią prisijungti. Nu, tu matai, koks rupužokas, nu, neteisingus treningus matyti nešioja, bet tokį klausimą mes atsakysim šiek tiek vėliau. Bet turim į temą klausimą, klausytojo turim. Tai palauk, tai lustai Molėtuose nebus gaminami, Taivanis nepastatys ten fabriko? Toks klausimas. Valavas, aš pasakysiu, kad ir rupužokas, nes su vėl patakė kaip ir štujakį, taigi demokratų partijos simbolis yra žalia varlė. Nu, tai va, tai rupužokas, ne visai rupužokas, gerai jo oponentė. Būtent tokia sorošėkė, kuri būtent nu, tokia nutampyta, kaip sako, čiombė, kur pas mus matome ministruose. Kas liečia dėl Monėtų, nebus jokių, aišku, čia jokių lustų gamyklos. Amerika išsikelia, saugodamas viso šitos Kinijos invazijos, visą savo pramonę įsikelia pas save. Ir antras dalykas, nepamirškime, kad Amerikoje 4 kartus yra pigesni darbo ištekliai ir energijos ištekliai, o Lietuva čia nepakonkuruos. Palauk, pakartok, šitą mūsų klausytojams gali būti įdomu. Tikras esi, kad Amerikoje yra daug pigesni energetikos ir darbo ištekliai negu Lietuvoje? Taip, darbo ištekliai, matai, ten yra šį kitos apmokestinimus, tai darbuotojas gauna didesnius pinigus, svarbiausias dalykas, tavo sąnaudos yra mažesnės dėl pigesnių žaliavos, dėl energetinių išteklių, 4 kartus pigiau negu Europoje. Tai yra dabar vokiečių pramonė dėl sankcijų, kurias amerikiečiai vedė prieš Europą, prisidengdami Rusiją. Tai iš tikrųjų jie dabar ieško kelių arba persikelti į Kiniją, arba persikelti į Ameriką. Tai toje vietoje darykime pauzę, tu čia gerai labai pastebėjai, mes grįžtame prie kanadiečių grupės Jenot, iš tikrųjų labai stipri grupė, labai laukiu jų naujo albumo. Likite su sinkopėmis, grįšime po muzikinės pauzės. Sinkopės eteryje, aš Laimantas Dinius, kitame laido galėje Egidijus Nasevičius ir kaip įprasta, Egidijau, ženkime link mūsų nūdienos reikalų lietuviškųjų problemų ir aktualijų prie klausytojų klausimų ir atsakymų juos žengsime šiek tiek vėliau. Klausytojams tik priminsiu, jo galime bendrauti per Facebookus, Messengeriais, Lainius Laimantas Dinius, galite rašyti elektroninius laiškus lainius@etas.lt. Į visus jūsų klausimus bus atsakyta ar vienaip ar kitaip sureaguota. Tai va, kas Lietuvoje? Lietuvoje daug yra visokiausių tų gerumų, kaip sakoma, vieni rašo kabutėse, kiti be kabučių, nes iš tikro yra kam gerai, bet daugumai tai ne kažką. Aha, aha, aha. Tokių aktualių, politinių aktualių, čia galima pažiūrėti plačiau, yra Mykolo Majausko šou. Kai kas juokiasi, kad dėl juokiasi kabutėse, vėlgi, kad jo tas buvo gulimas prieš volą konservatorių dėl sutartų su lobistais klausimų, ta prasme, siekiant bent kažkiek tai pagerinti situaciją maitinimo įstaigoms. Kita vertus, yra ir tokių pastebėjimų politologų, kad jeigu jis būtų norėjęs likti konservatorių partijoje ir neturėtų toliau siekiančių planų, tai jam tiesiog reikėjo keliais pašliaužoti prieš kameras, kaip Žygimantas tas pats Pavilionis darė savo laiku, pabučiuoti batą, kam priklauso ir būtų viskas buvę gerai. Tai dabar dėstiktų savo versijas, kas čia vyksta su tuo Mykolo Majausko ir visais šou vykstančiais aplink pradedant prezidentūra, baigiant, nežinau, eiliniais konservatoriais, kurių didelė dalis irgi nesupranta, kas čia darosi. Tu dėl to bučiavimo, kai sakai batą, tai tu čia sakai angliškai, bet sumaščiau, kad turbūt ne visai batą bučiuot reikėjo. O šiaip taigi, pasidžiaukime, kaip draugas su draugu ir draugais klausytojais, kad jau mes praėtų laidu apie tai užsiminėm, kad labai tikėtina, kad Majausko pozicija susvyruos tiek partijoje, tiek tame poste.
kai mes šnekėjome, kad Pasaulio banko buvo išviešintas memorandumas, kuris paprastai neina į viešumą, skirtingai nuo kokių nors tarptautinių valiutos fondų pamokymų, kaip šalis turi būti valdoma. Ir Majausko iš tikrųjų buvo pagrindinis priekaištas, kad jisai labai kišosi į mokestinę politiką, ir ta mokestinė politika buvo labiau naudinga patiems žmonėms, o ne visiems tiems lobistams, kurie ten dabar bandomi prikaišyti. Bet įdomiausias dalykas vis dėlto nutiko, dėl ko pakraupo net mūsų ekscelencijus, nu, čia jau jam labai nebūdinga, tik kad Majauskas už savo šitus akibrokštus net buvo iš partijos išmestas. O antras dalykas, dabar mes matome, kad jam organizuojamas šiandien impeachmentas, organizuoja jį ne kas kita kaip Agnė Širinskienė, bet ten labai gudriai, taip sakant, eina šachmatų terminais tariant, tai įima žirgu. Nes jinai nori palaikyti Majauską, dėl to jam gelia impeachmentą su ta idėja, kad kai jam bus svarstoma atstatydinimas Seime, tai konservatoriai privalės ateiti ir diskutuoti. O tai reiškia, kad pagaliau jie negalės pabėgti iš salės ir jie privalės ateiti ir atsakinėti į visus klausimus, kasgi darosi dėl tik vačioj partijoje, kasgi darosi dėl finansų, dėl mokestinės. O jie turi tuos atsakymus, kaip tu manai? Atsakymų be abejo, kad neturi, dėl to, kad vyksta grobstymas, vyksta piknaudžiavimas savo tarnybinė padėtimi. Tai yra neveltui ta nepaprasta padėtis, kaip mes jau šnekėjome dar anksčiau įvesta. Tam, kad būtų galima labai gražiai pilavoti, nieko nederinant su niekam nesis. Skaitant pinigus. Ir tie pinigai iš tikrųjų yra masiškai išvaistomi ir dabar mes net nežinome kam, nes atskaitingumas iš tikrųjų lygus nulis. Tai, kad ten vakar išlindo šita užgirtavimo pagalta, kuri dabar apsimeta, kad jinai yra Šimonytė, kuriai eina finansų ministrės pareigas. Atsiprašau, įsiterpsiu, vyriausybės narys gali būti tik nepriekaištingos reputacijos asmenys, jeigu kas nežinojot, tai žinokit. Taip, tai aš matau, viena yra, reiškia, netekusi už vairavimą girta, kitas buvo išmestas už vagiliavimą, ar ten sumaišęs tokius ten privačius interesus. Ten pas juos visi, taip sakant, krištolinio švarumo. Ir lygiai taip pat ten kiti nariai, kurie žolė rūkė, kas yra šiaip draudžiama, bet jau nesislėpia. Tai mes biški nukrystam, bet grįžkime atgal. Esmė yra tame, kad tą paskaitį pati nesuprasdama, ką paskaitį, nes nuo esmė tokio bukumo žmogaus labai reikia, nu, paieškoti dar. Daina finansų ministrės pareigas, tai bet tik džiugiuosi, kad ten ministerijoje yra žmonės, kurie suveda tuos galus ir matyt suveda, ką nenorėjo pasakyti. Arba ką jie norėtų padaryti. Tai va, tai mes o kas dėl Majausko, tai iš tikrųjų jo dabar karjera politinė tokia savotiška, nebent jis nubėgtų pas Skvernelį, taip sakant, o Skvernelį, tai kam tai reikalingas. Ten pasijūgi viskas kabo ant garbės žodžio, arba pasakysime ant to, kas dabar yra sloga. O kitas dalykas, matome kitą atveju. Sakysim, man tos Adomėnas puikiausiai vykdo užsienio reikalų viceministro pareigas. Išmestas irgi iš partijos buvo, nieko sugrįžo, kai labai nori, gali sugrįžti. Tai jau pradedi nebesuprasti, kaip ten ta partija funkcionuoja. Palauk, Adomėnasgi buvo išmestas vieną kartą. Taip, apie ką aš ir šneku, bet tai palauko, tai kaip čia dabar gavosi, kad jis su tais pačiais konservatoriais įrodė savo ištikimybę ir dabar netgi gavo viceministro. Pabučiavo batą. Pabužiavo batą su dviem tai ir ūraidė angliškai. Tai va, tai nebent tą variantą sakysiu. Dėl Majausko turbūt niekas per daug ten dėl jo neverks, bet jis yra šiuo atveju labai gera dėl to pakirkinti visus šitus konservatorius ar apsimitančius. Dėl atsakyti tai, klausimus, kurie susijęs. Tai tų klausimų gali būti pačių įvairiausių. Vieną dar trumpai palieskime. Klausytojų klausimas yra, gal jis bus į temą. Susikirto viešoje erdvėje dvi nuomonės. Tie vadinami nepriklausomi elektros tiekėjai, kitaip tariant oro pardavėjai, tvirtina, jog numatytų biudžete 700 milijonų kompensacijoms už energetiką, už elektrą ir už dujas pakaks geriausiu atveju pusmečiui, o tiš atkerta su ta tavo mylima finansų ministrė, kad pinigų užteks, jei pritruks, pasiskolinsim. Klausytojų klausimas yra toks, tai kaip bus, skolinsis, užteks tų pinigų, neužteks ir kur jie nukeliaus? Pinigų faktas, kad neužteks, ir faktas, kad bus jos skolinimas, kas būdinga Šimonytė. Jis 10 metų mūsų atvirai melavo, kad nieko ten nesiskolino, jeigu ten 10% palūkanų nebuvo, o paskui staiga, vat, prieš rinkimus paėmė prasitrė taip ir skolinomės, ir palūkanos pasirodo buvo 3 kart didesnis negu Latvijoje gavo ir panašiai. Tai vadinasi, nu mes ten gajos ir šneka, kaip sako, kas meluoja, tas ir vagė. Aišku, galbūt jinai pati nevagiliauja, bet tas, kas stovi už jos, nes jinai yra tik tai kalbanti konigė, tam Gedimino 11 kabinete. Tai iš tikrųjų žmonės vagiliavo masiškai. Kai vienas iš jų tai yra tai, kurie apsimeta, kad jie yra elektrikais, tai vat jie įvagiliavo turbūt dideliam sumom. Kur tie pinigai keliaus? Čia yra matyti esmė klausimo klausytojų. Viskas brangsta. Brangsta aktyvai, brangsta netgi tie patys džipai ir matyti reikia kelti algas savo meilužiems, nu, už tas čiulpimo operacijas, kurios jos atlieka, kad jie laikytų normaliai, kaip sakant, savo tą būseną. Tai aš manau, kad reikia jiems pavaukti daug didesnės sumos, negu jie susiplanavo prieš tai. Nu, realiai tas ten yra renta.
ten yra visiškai nedarbinės, yra ekonominės rimtos uždėtos pajamos, kurios nu, yra virš, patentkainis arba virškelnis, kuris nieko nepagrįsta. Po kitos muzikinės vinies grupės Jinot kitos dainos mes grįšime ir jau su visu pluoštų klausimų. Eterija Egidijus Nosevičius ir aš Laimantas Dinius sinkopėse. Mes dabar atsakinėsime į klausytojų klausimus, tik priminsiu, jog jūs savo įvairiausius klausimus, pastebėjimus, temas galite rašyti elektroniniais laiškais lainius@plus.lt, galime bendrauti feisbukuose per messengerius į visus jūsų klausimus. Čia jau toks kaip devizas mūsų, mes vienai per kitaip reaguosim ir atsakysim. Yra keletas klausimų, avansų užbėgo apie sveikatos sistemą ir ar tik kolapso jie ar ne, kokia ten situacija. Ta tema mes šiandien nekalbėsim, dėl tos paprastos priežasties, tik tais informuoju, jog pasiruošime ir padarysim gal net porą išėjimų liaudiškai, kalbant kitose laidose. O dabar pradėsiu nuo tokių klausimėlių žaismingų ir palaipsniui pereisim prie rimtesnių. Beata atsiuntė tokį klausimą. Klausykit, vyrai, ar Dūra Morgana prastum sutikimu seksui Seime? Kaip parašė, taip ir perskaičiau. Dabar tu pakomentuok. Žinok, aš dar pasakyčiau daugiau, kad draugų dienos proga čia kaip tik apie draugystės, ar gali būti draugystė ar vyro ar moters. Tai va draugystės negali būti, jeigu tai neįforminta kokio nors kontraktų, kuris turėtų nustatyti, kaip mes draugausime, kokiomis pozomis ir kiek kartų, jeigu tu būsi mažai draugiškas ir, kaip sako, tavo draugiai nepatirs draugystės palaimos, tada tau bus labai liūdnai. Jeigu rimtai, aš vat pagalvojom, mes buvau kalbant apie mediciną, kurią užsiminė kitam kartu, tai aš sakau, visi, kam patinka, nuėkit pas proktologą ir jums palengvės. Dėl ko sakau, kad čia iš tikrųjų tiek Morganos, tiek lakstytojo su vėliava, įvykiai yra labiau susiję, negu mums dabar atrodo, nes prieš kokių tai 10, kokie 15 gal metų, bet jau prieš 10 jau tas visas dalykas vyko, mums brukama buvo visa šita ideologija LGBT, ir mes visi šaipėmės į juokimės, ha-ha, kaip labai linksma, ha-ha, jie neveltų linksmoliai vadinasi. Nes jau ją bruka mums ir jinai praktiškai reguliuoja jau ir profesinius santykius, nes pagrindinė tavo kvalifikacija tai reiškia tavo seksualinę orientaciją gaunasi. Supranti, dabar jinai brukama jau yra vaikų lygyje. Ir čia žinokit, kad baisiau negu taip yra, nes jeigu tu įdiegi, kad ne tik madinga, bet ir naudinga yra gėjų santokos, tai tu automatiškai sumažini kokiam 2-3 šeimoms susikūrimą ateityje. Vadinasi, dabar, kai 8 milijardus turim gyventojų, vakaruoti ir taip demografiniai krizėje, bet bus tiesiog mažinama tokiu būdu, indoktrinuojant šeimų skaičius. Maža to, dabar jau prasidėjo naujas trendas, iki Lietuvos dar ačiū dievų nedėjo, mes dar turim šansų sustabdyti, bet eina trendas apie tai, kad pedofilai yra labai gerai, kad kanibalizmas yra labai gerai. Košmaras. Iškreipimai visokios zoofilijos irgi yra gerai. Ir kas buvo hi-hi-ha-ha, tokio 50 atspalvių BDSM-as, kur ten irgi nieko seksualaus. Ir jeigu trumpinant, tu nori pasakyti, kad tokios Morganos, reiškia, iniciatyvos mūsų sparčiausiai nykstančiai tautai pasaulyje. Tai yra nustatyti faktai. Taip. Kontekste pateikėme iniciatyvos toli siekiančios ateitin. Taip, tai yra iniciatyva mūsų tautą sunaikinti demografiniu požiūriu. Mes dabar kaip dėmesį indoktrinuojami vaikai su tolerancijos programomis. Jeigu iki 7-8 metų tu praktiškai indoktrinuosi tam tikras socialinės taisyklės ir normas, tą moralę, kas vadinasi socialiniais instinktais, tu jų nebetkeisi. Dar turim nemažai klausimų, reikia skubėti. Vienas irgi, kaip parašė Tomas iš Kuršėnų, taip ir skaitau. Kodėl Landsbergiukas nuėjo pas Zelenskį su turginiais išauktiniais treningiukais? Bet svarbiausia, kaip čia sau Tapinas leido pasijuokti viešai iš anūko? Kas darosi ant šios vieto? Na, Tapinas prarandinėja jau savo pozicijas, nes pas mus šita kultūra nukencelinimo arba iš tikrųjų fantosofikų lėšų perskirstimo pasiekė tokį lygį, kad pas mus dabar didžiausi Tapinas jau lieka užnugaryje, jam dabar reikia bazuoti kažkokį, kad jisai yra objektyvi žiniasklaida, nors jis realiai yra pats didžiausias fantosofikų, kokių galima įsivaizduoti, nes tai yra, nu, tapinoidai jie tokie yra lėja. Tai surašėk, surašėk, kad aš nesistebiu, kad jisai užvažiavo. O kad jie dėl apsirengimo, nu, tai nu, žmogus neturi suvokimo, kas yra stiliaus jausmas. O mamytė austėja, nu, neprengė berniuko prieš kelionę teisingai. Nu, tai ką dabar? Dabar žingėm vėlgi į muzikinę vinį prie klausimų, kurių turim keletą šiek tiek rimtesnių. Grįšime po kitos Jinot dainos.
Grįžtame eterinį ir toliau atsakinėjame į klausimus ir pasiūlytas temas mūsų klausytojų. Viename iš savo paskutiniųjų komentarų Facebook'e berods Jurga Lago buvo parašiusi, jeigu ir įvyks didysis susidūrimas tarp visuomenės socialinių sluoksnių, tai bus susidūrimas tarp valstybės tarnautojų, visokių funkcionierių, biurokratų, politikų, stambiojo verslo, kuris yra labai susijęs su įvairiausiomis dotacijomis, viešinimo programomis ir taip toliau ir panašiai. Tai yra didelis labai visuomenės sluoksnis, kuris šiandien gyvena gerai, kuriems viskas yra gerai. Ir daugybė žmonių, didesnioji visuomenės dalis, tai yra smulkusis verslas, visi tie, kurie dirba patys sau, žmonės šiaip sunkiai sudurintis galą su galu, kurie yra visi paliekami už tos ribos. Šitas didysis konfliktas galėtų būti išreikštas ir mūsų klausytojo Renatas Berots klausimu. Ar visos tos kreivos akcijos, akcijų turėjimai, visi tie susiliejimai su verslu, visos tos aferizacijos ir visa kita, apie ką mes esam nekartą kalbėję, taip ir nubėgs jiems kaip nuo žasinų vanduo? Ar vis tik tais čia kažkokie tai turėtų būti, bent jau teoriškai, atsakomybės klausimai ir kaip viskas klostysis ateityje? Sunkus klausimas, Egidijau, pabandyk čia sujungti tas temas ir apie konfliktą visuomenės. Įsakymas labai paprastas, kaip optimistas prekiaujantis 2-3 kainą, savo iš karto pasakysiu, taip. Taip, kaip nuduties vanduo. Taip, nieko nebus jiems. Taip, dėl to, kad kaip tau, sako, kaip draugas draugui tenot liberalą, tenam liberalui, kurių dabar nebėra, nes liberalizmas tapo keismažodžiu, dabartinis pseudoliberalizmas yra daugiau chulveidinas, leftizmas ir panašiai, mes su tuo tai užnekėjom, tai iš tikrųjų jie ir liberalizavę, atsiprašau už kalambūrą, visą sukčiavimo, vagiliavimo ir apgaudinėjimo schemą. Tai yra jie tai, kas anksčiau buvo draudžiama, dabar yra legalizuota. Tai yra, jie dabar labai ramiai žiūri ir tokiam akutėm išvertę keulių, sako, tai kad čia negerai, čia mes prasisukom, o tu neprisitaikėjai prie rinkos, mes tave apgavom, tu paslohas kaltas. Ir tas mes iš tikrųjų įstatymų turėtų būti pakankamai, visą tą dalyką sutvarkyti, tiesiog paprasčiausia prokurorė to irgi neužsima, nes jiems reikia paskolos mokėti. O aš jau praeitą laivę, man tu dabar atsikau praeitą užkėtą, kad iš tikrųjų algos jų pakankamai didelis lyginant su privačiu sektoriumi, nėra ten klausimus. Tai aš nebereikalo pradžioje užsiminiau apie tą sluoksnį, kuriam viskas yra labai gerai ir gyvenims gerai, kaip sako, mainat į gerinį, atlyginimai didėja, priedai didėja, viskas jiems čia yra cool, čiki, piki ir taip toliau, kaip sako Vilniaus pižonai. Žiūrėk, vis tik tais klausimo kontekstas, potekstė yra netokia jau ir paprasta. Tų visuomenės sluoksnių susidūrimas socialinis, jis ryškėja ir Lietuvoje tame tarpe ir jis niekur nedings. Šiaip sau užpudrins smegenų žmonėms, kad jums viskas yra gerai, jūs viską prarandat, bet jums viskas yra gerai, dargi kraunant ant galvos ir papildomus dalykus, apie kuriuos mes kalbėjom su tavim ne kartą laidose ir šiandien nusiminint, na, tarkim, kokias nors ten propagandinių genderizmų ir visokių kitokių dirbtinus sriegimus visuomenė ant kantrybę, kaip sako žemaičiai, lašas po lašo ir akmenį pratašo. Kas toliau? O toliau labai mes sėkmingai judame Lotyną amerikanizacijos keliu, arba taip vadinamos bananų respublikos, ten visuomenės struktūra tokia yra, kad ten yra gerai gyvenančių žmonių yra taip apie 10-15%, tai yra taip elitas vadinamas iki 5% ir kiti visi činovnikai, silovykai ir visi, kurie juos aptarnaujantys, jie gyvena gerai, o visa kita toliau yra totalus skurdas, lūšnynai ir panašiai. Mūsų visuomenė būtent diferencijuoja šitą linkmę. Tai yra ne tai, kad socialinė atskirtis, aš to praeitą kartą sakiau, 11 kartų skirtumas tarp 20% gaunančių pajamas didžiausias ir 20% skurdžiausių. Tai 11 kartų skirtumas, tai jau yra nebe europinės, ne jokios ten gerovės valstybės požymis. Trumpas klausimukas klausytojų, žmonėms kantrybė netruks? O kad jau truks, tai ką tu padarysi, nieko tu nepadarysi. Absoliučiai. Revoliucinėje situacijoje, kaip sakė draugas Leninas, va, dar vienas draugys, kaip sakant, dėmes, reikalingos 4 maldės. Tai tu pats prisimeni, kad viršūnės negali valdyti kaip anksčiau, apačios negali gyventi kaip anksčiau, turi būti didelis masių revoliucinės aktyvumas ir tai, kai jisai paskui ketvirtą pridėjo, nes dažniausiai jisai pamiršta, tai yra turi būti tam tikra jėga, kuri ideologiškai organizuos ir nuves į revoliuciją. Tai tą galiu pasakyti, mūsų viršūnės gali puikiausiai valdyti kaip valdo. Apačios, kuriems nepatinka, galėjo išvažiuoti, emigruoti ir panašiai, visi kiti prasigeria arba nusižudo.
Ir jokio revoliucinio to masio aktyvumo nematai, nes, pavyzdžiui, Vilniaus streikas dabartinis, kuris organizuojamas šito viešojo transporto, tai net yra ne streikas, o visiška parodija, nes tai, kad nevažiuos pusė autobusų, tai visi vilniečiai, kurie... Nenukrypkime į detalės, Egidijau, mūsų laikas baigėsi, mes turim dar vieną klausimą, į kurį privalu atsakyti. LRT, na, puslapis, paskelbė receptą, kaip stabdyti galėtų patys gyventojai infliaciją. O receptas tas ekonomistų patarimas Lietuvos gyventojams yra labai paprastas. Mažiau pirkite. Tu, kadangi esi specas tų klausimų, tai pasakyk, ar tokiu būdu Lietuvos eiliniai gyventojai patys gali sumažinti tą infliaciją ir gal valdžia čia ani prie ko? Iš dalies tas jau dabar vyksta, jeigu tu nuėsi į maisto parduotuvės tuos prekybos tinklus, nes ten atskirų nėra beveik. Nuėsi į prekybos tinklus provinciją, tu pamatysi, kad lentynose ten, kur yra akcijos daromos pigiausios prekės, ten pastovi yra tuščia. Žmonės perka tik tais kalorijas už paskutinius pinigus, kurie turi, nebeturi atliekamų pinigų kažkam kitam pirkti ir vartoti. Problema yra kita. Jeigu rinka yra monopolizuota tam tikra, nu, dalis, sakysime, jos ekonomikoje, tai tada, o tai yra būtinos prekis, tai tada jų pardavėjai gali užsidėti tos vadinamus antkainius arba ekonominės rentas, apie kurią aš nekėjau. Kaina dar labiau išauks, vartotojų kiekis sumažės. Turi būti lūžio taškas, po kurio jau tiesiog naujųjų varguolių, kurie apsimetinės, kad vis dar gerai gyvena, labai daugės, mes jau to matome. O didžiulė infliacija vis tik yra dėl gyventojų kalties, ar valdžia čia iš tikrųjų? Ne, aš tikėjau, kaip čia yra, yra struktūrinė, čia ne tik sistemė, tai struktūrinė. Pirma buvo didelė masė pinigų bankų įmesta, tai monetarinė dalis susidėjo. Antras dalykas, rentos, kurios buvo įdėtos, pabrango ištekliai lygiai taip pat. Vienas jie dabar jau pinga, bet šeimininkė sakė, kad nepigina. Tai yra ir valstybės susiliejimas su oligarchinėm struktūrom, iš tikrųjų neleidžia valstybė kontroliuoti tų rentų, tuos antkainius nubraukti. Ir mes turime dabar iš tikrųjų situaciją, kada kainos yra dirbtinai sukeltos daugelyje... Žodžiu, kadangi mūsų laikas pasibaigė, tai ar jūs pirksite daugiau, ar iš paskutiniųjų, ar dar kaip, niekas nuo jūsų gerbėmėjai nelabai priklauso, ar aš tiesus Egidijau. Faktiškai taip, nes rinkėjas neturi tokios galios, kaip tai mūsų liberalai kažkada melagingai melavo apie nematomą rinkos rinką. Nebėra ranką. Jau tų dalykų. Prie šito mes grįšime kitose laidose. Aš Laimantas Dinius, kitame laido gale buvo Egidijus Nasevičius, jūs klausėte Sinkopių. Susitiksim kitose laidose. Iki, Egidijau. Iki ir laikykite.